Narkomanija mano kelias. Jeigu tu galvoji, kad aš kalbėsiu čia apie švirkštus, apie stiprius narkotikus ir tavęs tai absoliučiai neliečia, tai paklausyk. Praėjau visus įmanomus etapus. Tabletės, ekstazy, grybai, markutės, LSD, amfetaminas, kokainas, heroiną ragavau, alkogonas ragavau, džefas. Leidausi. Jeigu tu galvoji, kad tu ofigenai kietas ir kietesnis už visus kitus, tai paklausyk, mano akyse žmogus, kuris valdė visus Šiaulius anksčiau, narkomanų lizde badėsi agonas į kaklą, nes nebeturėjo vietų, kur susibadyti. Visas sunykęs sportininkas buvęs. Baisu žiūrėti, kur narkotikai, ten nėra stiprių, silpnų. Narkotikai pasiema bet kurį. Vienetam pasiseka paragauti ir išeiti iš to sausiem. Didžioji dalis visą laiką pradeda apie tai galvoti, norėti ir jie praranda savo gyvenimą. Atrodo vieną kartą per savaitę, vieną kartą per mėnesį, bet anksčiau ir vėliau tai tampa kasdienybė. Pastoviai sukasi tavo mintyse noras. Atrodo niekas nebetikė laimės, atrodo narkotikai tik tais geriausias laiko praleidimas su draugais. Tie draugai, kurie siūlo tau narkotikus, yra didžiausi tavo priešai, didžiausi. Aš visus užblokavęs Snapchat esu. Visus barrygas, kurie pardavinėjai, kurioje šalyje tik bebuvau, visą laiką man tą pačią dieną prisistato barrygas, narkoman, aš nežinau, jie mane visą gyvenimą persekioja, visose šalyse, visose miestuose. Kur tik benaužuočiau, 1-2 dienas, atrodo pakeiti šalį, pakeiti miestą. Ir viskas, pas tave pilna kontaktų, tau ateina kažkokie tai pseudo draugai, kurie parodo, kurie perka, kurie įkiša tau narkotikus. O kai tu esi paragavęs juos, tau sunku atsisakyti, sakau, vienetam, tai išeina ir tai, žinai, tai trumpalaikė perspektyva. Anksčiau ir vėliau nutrūksta žmonės. Praėjau reabilitacijas, Alfa centrą, 12 žingsnių programą, dirbau su psichologais, su psichiatrais, žudžiaus, geriau vaistus, viską išbandžiau, kuoriaus, viską narkotikai atėmė iš manęs, pinigus, nekilnojamą turtą, sėkmę. Ir ne kartą, supranti, visas gyvenimas krenti į viršų. Tai buvo dešimtmečiai, kai nevartojau, kai daug pasiekiau, kai sukūriau nemažai verslų sėkmingų, ėjau į politiką netgi Anglijoje. Bet vis tiek jie mane pagavo, jie mane susirado anksčiau ir vėliau. Tai vat, vienas kartas užtenka vieną kartą paragauti ir tu būsi labai laimingas, jeigu tavęs tai neužkabins. Tu gimęs po laimingą fortūną. Tai va. Pagalvok apie tai, pagalvok apie savo draugus, kurie tau siūlo. Ar jie tikrai tavo draugai yra. O tie žolininkai, iš vis paradoksas. Žolė ne narkotikas, čia viskas normaliai, čia auga žolytė nekalta. Kiek aš mačiau per savo gyvenimą žolininkų, kurie negali be to dreba, purtasi dienos, negali išbūt, rūka po 5 kartus per dieną. Taip įpranta žiauriai, kad baisu. Ta prasme, ir smegenys tirpsta, tupi darosi, konkrečiai tupi. Ta žolė baisiausias narkotikas, ir žolė, ir tas koksas iš visko šmaras. Tai sakau, čia nebūkit naivolės. Aš pažinau 100 000 narkomanų. Kiek jau mirusių yra, kiek kritusių į dugną yra. Vienetai sugeba, aš nežinau, kaip aš taip sugebėjau 3 kartus išlysti iš to mėšlą. Nežinau. Yra pragaras, tiesiog pragaras. Tai va.